Labadiena, aš esu Ona Aleknavičienė iš Lietuvių kalbos instituto. Šiandien norėsiu papasakoti apie Jokūbą Brodovskį, jo žodyną ir mažųjų tautosakos žanrų rinkinį. Pradėti pasakojimą šiandien lengva, nes Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekoje veikia paroda ir jis skirta dviem asmenėms. Tai Jokūbui Brodovskiui ir Povilui Pakarkliui. Jie yra iš skirtingų epochų, vienas iš 18 amžiaus, kitas iš 20 amžiaus, bet beveik visada tiek mokslo literatūroje, tiek paskaitose ar konferencijose jie paminimi kartu, nes turi vieną reikšmingą sąsają. Prie tos sąsajos prieisiu truputį vėliau, o dabar dėmesio pirmiausia skirsiu Brodovskiui, paskui jo žodynui ir patarlių priežodžių bei mislių rinkiniui. Ir galiausiai norėsiu parodyti, ką apie to meto visuomenę pasako tie mažieji tautosakos žanrai, kurių daugumą Brodovskis užrašė iš gyvosios kalbos. Paskaitos pavadinimas jau paliudyja, kokia veikla domėjausi Brodovskis. Jis buvo 18 amžiaus pirmos pusės žodynininkas arba leksikografas ir tautosakos rinkėjas. Bet čia iškart reikia ir sukonkretinti. Tai mažosios Lietuvos dvikalbių žodynų vokiečių lietuvių ir lietuvių vokiečių kalbų rengėjas ir lietuvių vokiečių mažųjų tautosakos žanrų rinkėjas. Kad ir kaip būtų keista, bet tiksli Brodovskio gimimo data nežinoma. Jis gimė apie 1692 metus. Kilęs iš Galdapės, dabar tai Goldap miestas, Lenkijos šiaurės rytuose, Varmijos Mozūrų vaivadijoje, maždaug apie 5 km nuo Karaliaučiaus srities sienos. Čia žemėlapyje Galdapė yra dešiniame kampe, pačioje apačioje, ji pažymėta mėlyna rodyklė ir geltonu apskritimu, tai buvo apskriti ir tebėra apskrities miestas. Kai kalbam apie lituanistikai nusipelniusius asmenis, mums labai svarbu būna jų tautybė, bet už vis svarbiau, kokia kalba buvo gimtoji. Apie Brodovskio tautybę, kalbą, socialinę kilmę duomenų iki šiol nerasta. Veikiausiai jis buvo kilęs iš mišrios šeimos, tėvas Mozūras, tai yra lenkas, iš jo gavo pavardę, o motina lietuvė, todėl gimtoji kalba turėjo būti lietuvių. Tėvas nebuvo lietuvių kunigas, nes mažai Lietuvai priskiriamose parapijose kunigų tokiomis pavardėmis neužfiksuota, bet jų buvo pamedės bažnyčiuose. Pavardės su šaknimi Brod orientuoja būtent į pamedę, kur kalbėta daugiausia lenkiškai. Galdapėje 18 amžiuje vartotos trys kalbos – lietuvių, lenkų ir vokiečių. Šiaurinėje apskrities dalyje gyveno daugiausia lietuviai, pietinėje mozūrai. Augdamas tokioje etnolingvistinėje aplinkoje, Brodovskis galėjo mokėti visas tris kalbas. Vis dėlto apsisprendė dirbti lietuvių kultūrai, rašyti žodyną, rinkti tautosaką ir etnografinę medžiagą. Jo rankraščiai patvirtina, kad lietuvių kalbą jis mokėjo gerai. Toks mokėjimas, kalbininkų akimi žiūrint, gali būti būdingas tik gimtakalbiam lietuviui. 1710 metais Brodovskis pradėjo studijuoti teologiją. Tai rodo įrašas Karaliaučiaus universiteto matrikulose, kur jis įrašytas kaip Brodovskį, Jakob, Goldap, Prūs. Nuo mokesčių buvo atleistas, taigi nebuvo kilęs iš turtingos šeimos. Nuo 1713 metų iki mirties dirbo Trempų evangelikų liuteronų parapijoje precentoriumi. Trempai priklausė Darkiemių apskričiai. Čia žemėlapyje irgi dešinėje pusėje, apačioje, tik truputį į viršų ir į kairę matyti Darkiemis, o šiek tiek kairiau ir Trempai. Čia rodo raudona rodyklė ir raudonas apskritimas, nes tai buvo bažnytkaimis. Priminsiu, kad precentorius tai parapinės bendruomenės vaikų mokytojas. 18 amžiuje jais galėdavo tapti jaunuoliai, universitete mokėsi teologijos ir jo nebaigė,
arba baigę, bet negavę kunigo vietos. Precentoriai turėjo įvairių pareigų, ne tik mokė vaikus katekizmo, giesmių, bet turėjo padėti ir kunigams. Nesant kunigo per mišęs skaityti ir aiškinti Bibliją, vadovauti bažnyčios chorui, prižiūrėti bažnyčią, ypač daug pareigų turėdavo kaimiškose parapijose, kur nebuvo antro kunigo ar kunigo padėjėjo, tuo met vadinto adjunktu. Kad Brodovskis iš tiesų pavaduodavo kunigą, rodo viena archyvinė byla, dabar saugoma Berlyne, Prūsijos kultūros paveldo slaptajame valstybinėme archyve. Trempų parapija buvo didelė, kai kurie kaimai buvo toli nuo bažnyčios ir daug žmonių negalėdavo atvykti. Trempų kunigas Gerhardas Liudvikas Mühlenkampfas pateikė Sembos konsistorijai pasiūlymą, kad jis kas 3 ar 4 savaites galėtų nuvažiuoti į atokesnius kaimus ir ten sakyti pamokslą, tik jei būtų namas, kur žmonės galėtų susirinkti. Jis konsistoriją patikino, kad Trempų bažnyčioje pamokslą sakyti tuo met galėtų precentorius. Sembos konsistorijos tarėjai pasiūlė dar aiškesnį planą. Kunigas Trempuose vieną sekmadienį pamaltas gali laikyti vokiškai, kitą lietuviškai, o trečią katekizmo mokyti ir pamokslą sakyti nuvykęs į Terpučius. O Trempų bažnyčioje tuo metu galėtų būti skaitomas vokiškas pamokslas iš Lamberto Gėdikės postilės ir tas pats sakomas lietuviškai, nes čionykštis precentorius sugebas tai atlikti. Abiejuose dokumentuose minimas precentorius ir turimas omenyje žinoma Brodovskis. Beje, tai vienintelė jo kaip Trempų precentoriaus paminėjimai, iki šiol rasti archyvų dokumentuose, kad ir nenurodant pavardės. Precentorių pavardės su bažnyčių reikalais susijusiuose raštuose nurodomos labai retai ir būna didelė laimė archyve rasti dokumentą, kur yra bent žodis precentorius, o vieta ir data sutampa su ta parapija ir laikotarpiu, kai iš tiesų ten dirbo mus dominantis asmuo. Savo statusu precentoriai neprilygo kunigams, jie nesprendė su bažnyčios gyvenimu susijusių reikalų, todėl ir informacijos apie juos būna išlikę mažai. Kodėl Brodovskis netapo kunigu? Tikėtina, kad nebaigė universitetų. Kitaip sunku paaiškinti, kodėl nepakilo iki kunigo pareigų, nors iš tiesų jas atlikdavo ir juo pasitikėjo ir Trempų kunigas, ir Sembos konsistorija. Šitas mano minėtas dokumentas paliudė dar 2 dalykus, kad pamaldos Trempuose vyko vokiškai ir lietuviškai, ir kad kunigai buvo pietistinės pakraipos, nes Gėdikė, iš kurio postilės buvo skaitomi pamokslai, buvo pietizmo šalininkas. Studijavęs Halės universitete ir dirbęs mokytojų našlaičių namuose, kuriuos įsteigė Augustas Hermanas Franki. Visi kunigai dirbę Trempuose tuo laiku, kai Brodovskis ėjo precentoriaus pareigas, buvo studijavę ne tik Karaliaučiaus, bet ir Halės universitete. Brodovskiui Trempai buvo pirmoji ir vienintelė tarnystės vieta. Dabar jau laikas apie Brodovskio rankraščius. Pagrindinis iš jų vokiečių lietuvių ir lietuvių vokiečių kalbų žodynas Lexicon Germanico Litvanicum et Litvanico Germanicum. Jis buvo 2 tomų, bet išlikęs dabar tik pirmasis, išlikęs ne visas. Neturi pradžios ir pabaigos, bet yra 506 lapų arba 1012 puslapių. Jis dabar saugomas Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekoje 137 rankraščių skyriaus fonde. Ir čia jau reikia prisiminti jo išlikimo istoriją ir paaiškinti, iš kur mes žinome, koks ta žodynas iš tiesų buvo ir kokių tikslų turėjo kiti asmenys, į kurių rankas jis pateko ir kurie suprato jo unikalumą.
Brodovskis mirė 1744 metais. Į jo vietą buvo paskirtas Gotfrydas Ostermejeris. Iš pradžių precentoriumi, o vėliau tapo ir trempų kunigu. Tai ryški 18 amžiaus mažosios Lietuvos figūra. Literatūros istorikams jis žinomas kaip giesmių kūrėjas, giesmyno sudarytojas, istoriografas, kalbos istorikams kaip gramatikos autorius, kultūros istorikams kaip iki krikščioniškosios Prūsijos tautų ir jų religijų tyrėjas. Veikale kritinės pastabos apie senųjų prūsų religijos istoriją, Ostermejeris rėmėsi Brodovskio žodynu ir dėl to sulaukė recenzentų priekaištų, mat rėmėsi nepublikuotu šaltiniu. Atsakydamas į tuos priekaištus, Ostermejeris kitame veikale mintys apie senuosius prūsų žemės gyventojus išleistame 1780 metais tvirtino, kad žodyno duomenis laiko patikimais, nes Brodovskis senuosius Prūsijos dievus užrašęs iš gyvosios kalbos, o dievų vardus gyvenant tarp lietuvių esą galima girdėti kasdien. O jis tiksliai nusirašęs viską, ką savo ranka buvo užrašęs Brodovskis. O jeigu kas tuo apejoja, tegu pasižiūri į jo žodyną, kurį šiuo metu turi Vilemsbergio precentorius Gotfrydas Gronvaldas. Taigi, 1780 metais Brodovskio rankraštis jau nebe trempuose ir nebe Ostermejerio rankose. Kaip tai atsitiko, nežinoma. Tik iš laiškų Abrahamui Penseliui aiškėja, kad Ostermejeris buvo Gronvaldo klausęs, ar šis negalėtų žodyno parduoti, arba bent leistų jį perrašydinti. Tačiau šis atmetė abu prašymus, nesutikęs duoti jokiomis kitomis sąlygomis, tik jei šis būtų spausdinamas. Gronvaldas buvo siūlęs Ostermejeriui žodyną peržiūrėti, bet šis jau neapsiėmęs dėl senatvės. Kad ir kaip ten būtų, Ostermejeris buvo pirmasis, suteikęs žinių ir apie Brodovskį kaip leksikografą, ir apie jo žodyną. Svarbiausios iš jų yra tokios. Pirmoji – apie žodyno rašymo metodiką. Brodovskis rinkęs medžiagą ir iš gyvosios kalbos. Antroji – apie žodyno sandarą. Jis buvęs dviejų dalių – vokiečių lietuvių ir lietuvių vokiečių. Pastarąją pradėjęs perrašyti išvaraštį, bet baigti nespėjęs. Trečioji – apie patarlių ir priežodžių gausą. Jų nurodyta apie 2000. Vėliau iš Ostermejerio veikalo mintys apie senuosius prūsų žemės gyventojus sklido informacija ir apie tai, kad dėl vieno žodžio ar posakio Brodovskis galėdavęs nukeliauti keletą mylių. Visada nešiodavęs sis grifelinę lentelę ir ką nors naujo išgirdęs joje tuoj pat užsirašydavęs, o grįžęs namo įtraukdavęs į žodyną. Ta lentelė atrodo maždaug taip. Čia ji parodyta su grifeliu. Šitas epizodas mums labai primena lituanistinių ekspedicijų dalyvius, kai dėl gero įrašo keliaujama daug kilometrų, tik dabar užrašymo įrankiai truputėlį kitokie. Pasak Ostermejerio, Brodovskis prie žodynę nuo dirbęs maždaug 30 metų. Vadinasi, rinkti medžiagą jis pradėjo vos atvykęs dirbti į trempus. Jo žodynu jau 18 amžiaus pabaigoje rėmėsi Kristijonas Gotlybas Milkus, Pilkalnio bažnyčios kantorius. Jis rengė antrąjį Pilypo Ruigio žodyno leidimą. Žodyną Milkus išleido 1800 metais. Pratarmėje rašė, kad Brodovskio žodyne be gausybės lietuviškų žodžių yra labai daug lietuvių kalbai būdingų priežodžių, myslių ir idiomų arba posakių. Milkus iš jo ėmė naujų antraštinių žodžių, plėtė žodžių lizdo sandarą, daugino lietuviškų atitikmenų, įdėjo apie 300 priežodžių ir patarlių. Ir štai čia informacijos sklida
apie Brodovskio žodyną sustoja. Ji atsinaujina maždaug po 50 metų, kai Ferdinandas Neselmanas straipsnėje lietuvių kalbos mylėtojams, kurį 1846 metais paskelbė žurnale Noe Proisiše Provincialblete, praneša apie savo užmojį parengti naują lietuvių kalbos žodyną. Kaip svarų pagrindą jis nurodo Liudviko Rėzos palikime esančius rankraštinius žodynus ir ypač pabrėžia Brodovskio žodyno vertę ir trumpai pristato abu tomus. Lietuvių vokiečių kaip nebaigta, vokiečių lietuvių kaip defektinį. Tik jis nepasako, kur tas Rėzos palikimas yra. O jau leidžiamame žodyne, kur aprašo leksikografijų šaltinius, nurodo 5 žodynus saugomus karališkajame slaptajame archyve Karaliaučiuje ir gautus iš Liudviko Rėzos palikimų. Į rankraštinių žodynų sąrašą jis įtraukė ir Brodovskio žodyną ir kitus mažesnius žodynus. Neselmanas pirmasis pateikė labai svarbių duomenų apie Brodovskio žodyno būklę ir abiejų tomų apimtį. Vokiečių lietuvių kalbų tomas prasidėjęs 39 puslapiu ir baigęsis 1050. Štai čia pirmasis šio tomo puslapis. O čia antraštinis tomo lapas. Taigi jau tuo metu, kai pateko į Karaliaučiaus archyvą, šis tomas buvo ne visas. Toks išliko ir iki šiol. Lietuvių vokiečių kalbų tomas, pasak Neselmano, turėjo 461 puslapį, bet šis tomas dėja iki dabar neišlikęs. Vaizdžiai kalbant, būtent Neselmanas atrakino informacijos vartus ir išleido žinę, kad Rėzos turėti rankraščiai pateko į karališką įslaptą į archyvą ir jais leidžiama naudotis. Žodyną priklausius šiam archyvui, o tiksliau archyvo bibliotekos rankraščių skyriui, rodo 2 proveniencijos, tai vokiškai įrašyti nuosavybės įrašai. Bibliotek des Geheimen Archivs zu Königsberg ir Handschriftensammlung des Staatsarchivs Königsberg, taip pat antspaudas Preußisches Staatsarchiv in Königsberg. Nuo tada Rėzos sukauptais žodynais ir dainų rinkiniais pradėjo domėtis kiti mokslininkai – Augustas Šleicheris, Friedrichas Kuršaitis, kiek vėliau Kazimieras Būga, Pranas Skardžius ir kiti. O štai kitas rankraštis – patarlių, priežodžių ir myslių rinkinys Litauische Sprichwörter und Rätsel, saugotas toje pačioje Karaliaučiaus archyvo bibliotekoje – tiek dėmesio nesulaukė. 9 vaizdas – čia visas mano minėtas rankraštis. Kad jis būtų buvęs Rėzos palikime, nėra minėjęs nei Neselmanas, nei Šleicheris, nors abu aprašė archyve saugotą žodyną ir kitus šaltinius. Nenurodė šio rinkinio nei vėlesni tyrėjai. Duomenų apie jį apskritai nėra iki 1946 metų. Po antrojo pasaulinio karo šis rinkinys ilgą laiką vadintas anoniminiu smulkiosios tautosakos rinkiniu arba anoniminiu priežodžių, patarlių ir myslių rinkiniu ir datuotas 17 amžiaus pabaiga. Taigi jis nelaikytas Brodovskio autografu, nors atsargių spėjimų vis dėlto tuo metu būta. Kad paminėjau antrąjį pasaulinį karą, tai reikia pasakyti ir tą svarbų faktą apie Brodovskio ir Pakarklio sąsają. Rėzos sukaupti rankraščiai Karaliaučiaus archyvo bibliotekoje saugoti iki karo vidurio. Nuo 1942 metų vasaros dokumentų rinkiniai ir biblioteka buvo pamažu išvežami iš Karaliaučiaus ir slepiami Rytų Prūsijos pilyse ir dvaruose, o vėliau gabenami į Vokietiją. Dalis knygų ir rankraščių atvežta į Laukstyčių pilį, kuri buvo Sembos kyšulyje ant Aisbarių kranto. Būtent apgriautoje Laukstyčių pilyje 1945 metais per pirmąją dar Sovietų Sąjungos mokslo akademijos ekspediciją
rasta daug lituanistinių veikalų. Jose dalyvavo, o kai kurioms vėliau vadovavo profesorius Povilas Pakarklis. Nedatuotame Pakarklio straipsnelyje tai mašinraštis, rašytas apie 1945 metus, dabar saugomas šios bibliotekos rankraščių skyriuje, radimo epizodas aprašytas taip. Apsižvalgę sugriautos pilies viduje, ėmėme žiūrėti rankraščius. Šių tarpe buvo rasta Brodovskio sudarytasis vokiečių lietuvių kalbų žodynas ir keletas profesoriaus Rėzos rankraščių. Žodynų rankraščiai kartu su kitais lituanistikos unikumais, tarp jų ir Donelaičio metais, buvo atvežti į Vilnių ir tuo metyje Lietuvos mokslo akademijos centrinėje bibliotekoje suformuotas Liudviko Rėzos rankraščių fondas. Į jį pateko dainų rinkiniai, istoriniai dokumentai ir žodynai, bet pirmuoju numeriu buvo įtrauktas mano jau minėtas patarlių priežodžių ir myslių rinkinys. Pirmasis skaitytojas rankraščių panaudos lape įsiregistravo 1952 metais ir tai buvo Jurgis Lebedys. Jis tapo svarbiausiu rinkinyje ir žodyne sukauptos tautosakos tyrėjų. Bet apie rinkinį truputį vėliau, dabar grįžtu prie žodynų. Štai dar kartą antraštinis žodyno lapas. Šiame lape Brodovskis nurodė, kad žodyne pateikiamas trijų lygmenų vokiškas inventorius. Pirmas lygmuo – tai Biblijos žodžiai – vokabula, biblika, veteris, etnovi, testamenti. Jie iš tiesų imti iš Martyno Liuterio Biblijos konkordansų ir greta pateikti lietuviški atitikmenys. Antras lygmuo – kasdieniai šnekamosios kalbos žodžiai – vokabula, domestika. Tai namų aplinkos, amatų, augalų, naminių bei laukinių gyvūnų pavadinimai, senojo lietuvių tikėjimo terminai, mažosios Lietuvos vietovardžiai. Tai leksika atspindinti įvairias gyvenimo sritis. Ir trečias lygmuo – ypatingą vertę žodynui suteikiančios patarlės, priežodžiai ir myslės – proverbija, enigmata, litvanika, et frazės. Jų per 2000. Jos dėtos kaip žodžių reikšmių iliustracijos. Šitą savo žodyną, kaip sako pats sudarytojas antraštinėme lape, jis skyrė vien dievo garbei ir lietuvių kalbos mylėtojų labui. Taigi, vieni žodžiai buvo skiriami religinėms reikmėms, o kiti tiems, kam įdomi pati lietuvių kalba. Tai žodynas pateikiantis daug skirtingos informacijos. Apibūdinant jį trumpai, tiktų žodžiai enciklopedinis arba sisteminis. Nors šitų apibūdinimų negalima suprasti dabartinę reikšmę, bet jis iš tiesų turi enciklopedijoms būdingų elementų. Jame yra duomenų apie geografinius ir administracinius objektus, nurodomi net atstumai tarp miestų, apibūdinami mato vienetai, duodami ištisi augalų ir gyvūnų sąrašai, pateikiama etnografinių žinių apie lietuvių papročius ir gyvenimo būdą. Išskirtinė šio žodyno savybė – teminės leksikos grupės, vadinamos nomenklatūromis. Kai prie vieno rūšinio žodžio duodama keliasdešimt pavadinimų. Štai kaip atrodo žodyno straipsnis Bliume, kurį jis verčia žolė ir pateikia pagal abėcėlę darželių ir laukų gėlės, įvairias žolės ir žolėles, duodamas dažniausiai tik lietuviškus pavadinimus. Čia tos nomenklatūros pradžia. Lietuviškų pavadinimų yra apie 170. Tarp jų randame ir gerai žinomų, tokių kaip bitkrėslė, debesylas, katilėlis, katpėdėlė, varputis ir kiti. Bet yra daug tokių pavadinimų, kurių, jei norėtume juos identifikuoti, turėtume ieškoti botanikos žodynuose, didžiajame lietuvių kalbos žodyne ar tarmių žodynuose. Tarp tokių yra kiškio rūta, diena ir naktis, galdikas, kundrotas, rietena, vienstypė ir panašiai. Štai 12 vaizdas, čia nomenklatūros pabaiga. Žodyne taip pat surašyti pavadinimai ir prie žodžio fiš žuvis, baum, medis, göce, dievybė ir kitų.
Norint įsivaizduoti, ką mąstė pats Brodovskis, galbūt galėtume taip, norėdami įsivaizduoti. Jei yra toks gamtos reiškinys kaip žolė, tai prie jos turi surašyti viską, kas su ja susiję. Taip panašiai dabar daroma enciklopedijose arba sisteminiuose žodynuose. Kadangi minėjau, kad šiuo žodynu rėmėsi Ostermejeris, rašydamas apie senuosius Prūsijos dievus, tai va tie lapai. Juose surašyti iki krikščioniškieji dievai ir dievybės, tarp jų žemynai, jėgaubis, laimė, giltinė, pikulis, bangpūtys, perkūnas ir kiti. Čia pat aprašytas ambarys. Spėjamas senųjų lietuvių ir prūsų dievas. Brodovskio manymu sambarys turėjo būti turto dievas, nes jis prilygintas senųjų graikų turto dievui Plutui. Žodyne rašoma, kad sambariui kasmet apie Velykas būdavo aukojamos 3 saujos visų rūšių sėklos ir kiekvieno valgio. Sėkla pasėjama ir paskui padaromas alus sambarinis. Tokių etnografinių duomenų žodyne yra ir daugiau. Prie žodyno dirbdamas 30 metų, Brodovskis sukaupė didžiulį rašomosios kalbos, gyvosios leksikos ir mažųjų tautosakos žanrų žodyną. Ir tai yra pats reikšmingiausias šio amžiaus leksikografijos darbas. Savo apimtimi ir medžiagos gausa jis gerokai pralenkė ankstesnį Frydricho Vilhelmo Hako žodyną, kuris buvo skirtas daugiausia mokymo reikšmėms ir orientuotas į religinių raštų leksiką. Jau minėjau, kad patarlių priežodžių ir mislių rinkinys ilgą laiką vadintas anoniminiu ir datuotas 17 amžiaus pabaiga. Tas ankstyvas daktavimas ir galimas priskyrimas senajam rašytiniais lietuvių kalbos periodui mane paskatino juo domėtis atidžiau ir parengti kritinį leidimą. Rankraščio kaip šaltinių analizė paprastai prasideda nuo popieriaus tyrimų. Labai svarbus orientyras, norint nustatyti, kada rankraštis rašytas, yra vandenženkliai. Pagal juos sužinoma, kada gamintas popierius. Štai vienas iš jų – matyti gėlės stiebą apsivijęs žaltys. Šis popierius pradėtas gaminti apie 1716 metus. Jame matyti monograma CF. Tai popieriaus meistro Kristofo Funto inicialai. Tyrimas rodo, kad rankraštis galėjo būti rašomas nuo 1716 metų. Atlikus dar ir rašysenos analizę buvo nustatyta, kad tai Jokūbo Brodovskio autografas, išskyrus 14 kito asmens prierašų. O tas kitas asmuo – tai Gotfrydas Ostermejeris, jo tarnybos įpėdinis Trempų parapijoje. Štai du puslapiai su jo prierašais juodu rašalu. Pora Ostermejerio prierašų yra ir žodynė. Apie datavimą ir autorystę pirmą kartą paskelbiau 2011 metais žurnale Archivum Lituanicum, vėliau jau detaliau leisdama kritinį leidimą 2014 metais. Taigi rinkinys nuo to laiko nebe anoniminis, o sudarytas Brodovskio ir ne 17 amžiaus pabaigoje, o tarp 1716 ir 1744 metų. Vėliau papildytas Ostermejerio, nebaigtas, spaudai neparengtas, išlikęs ne visas. Jame yra 555 rinkinio straipsniai, maždaug 595 lietuviški mažųjų tautosakų žanrų variantai. Iš jų 11 priskiriama Ostermejeriui. Sudarydamas rinkinį, Brodovskis nebrėžė griežtų ribų tarp patarlių, priežodžių, stabiliųjų junginių, vaizdingųjų posakių, jis įdėjo ir kolokacijų, ir net laisvųjų žodžių junginių. Maža to, rinkinyje pateikta ir 2 senosios iki krikščioniškosios maldos, 2 dainų pradžia, 14 biblinės kilmės posakių, iš keleto mislių sudaryta buitiniai pasaka. Šitas rinkinys Brodovskiui buvo parankiniai priemonė, kurios reikėjo rengiant žodyną. Daug rinkinyje esančių tautosakos vienetų po keletą kartų pasikartoja žodynė.
Patarlės ir priežodžiai duodami ir kaip vokiškų antraštinių žodžių iliustracijos su lietuviškais atitikmenimis, ir kaip lietuviškų atitikmenų iliustracijos su vokiškais atitikmenimis. Žodyne panaudotos medžiagos paskirtis dviejopa – paaiškinti tiesioginę žodžių reikšmę ir parodyti jo vartojimą perkeltinę prasme. Rinkinio reikėjo tam, kad galėtų prisodrinti abu žodynų tomus lietuviškomis ir vokiškomis patarlėmis, priežodžiais ir mislėmis. Tą patį variantą jis įrašydavo keliose vietose. Tarkim, net 9 kartus į žodyną įtraukta patarlė gul vilkas džiūsta, teka vilkas tunka. Jos jam reikėjo įvairiems žodžiams iliustruoti. Kita rinkinio patarlė geriaus miera ne kai viera žodynė pasikartoja 7 kartus, o sens protu jauns gvoltu 5 kartus. Rinkinys veikiausiai buvo numatytas ir kaip lietuvių vokiečių kalbų tomo priedas, nes pirmiausia duodamas lietuviškas vienetas, o po jo eina vokiškas atitikmuo. Nemažai Brodovskio ranka rinkinyje įrašytų tautosakos vienetų išlikusioje žodyno dalyje nėra. Tokių yra 105. Tačiau kai kurie jų buvo iki dabar neišlikusioje lietuvių vokiečių kalbų dalyje. Rengiant kritinį rinkinio leidimą, jie rekonstruoti pagal mokslininkų iki antrojo pasaulinio karo įsirašytus duomenis. Ypač daug jų įdėjo Augustas Šleicheris į skaitinių knygą Litaišės Lėzebuch und Glossar. O tarpu kariu daug įsirašė ir lietuvių kalbos žodyno rengėjai. 44 rinkinių vienetų nerasta jokiuose iki 1744 metų parengtuose šaltiniuose, taigi čia jie užfiksuoti pirmą kartą. Iš Ostermejerio prirašytų pirmą kartą užfiksuoti 7 lietuviški. Dabar jau suku link trečios paskaitos dalies, tai yra, ką tautosaka sukaupta Brodovskio žodyne ir jo rinkinyje pasako apie 18 amžiaus visuomenę. Ir ar tai vis dar tinka mums 21 amžiaus visuomeniai. Toliau kalbėdama apie tautosaką vartosiu kalbininkams įprastą terminą frazeologiją, tik suprantama plačiaja prasme. Tokiu atveju į sąvoką įtraukiami ne tik frazeologizmai, kaip pastovieji idiominiai žodžių junginiai, bet ir pastovieji sakiniai, tai vat būtent patarlės, priežodžiai, aforizmai, plačiai žinomos citatos, etiketo frazės, myslės, minklės ir kiti vienetai, jeigu tik jie sustabarėja, visuotinai paplitę ir atkuriami iš atminties. Kuo svarbus tie pastovieji junginiai ir sakiniai? O tuo, kad jie dažnai kartojami ir yra paveldimi. Viena karta perduoda, kita perima. O jei perduoda ir perima, vadinasi, visuomenė jų reikia. Kaip tam tikrų priemonių socialiniams ar kultūriniams klausimams reguliuoti. Daug siužetų, motyvų, formulių išplitę tarptautiniu mastu. Ir jei žiūrėtume tik kilmės, tai vienus rastume vartotus jau antikos laikais, kitus atėjusius per Bibliją, trečius pasiskolintus iš artimiausių kaimynų. Jau seniai išblėsęs romantinis mitas apie kalboje ir tautosakoje įsikūnijusią tautos dvasę. Štai rinkinyje užfiksuota patarlė viena kregždė nepadaro pavasarių. Bet ji buvo ir tebėra labai populiari visoje Europoje. Dabar vartojama bent 49 kalbose. Pirmą kartą užfiksuota graikiškai 5 amžiuje prieš Kristų, taigi antikos laikais. Ji vartota Liuterio, mėgta įvairių patarlių rinkinių sudarytojų. Priminsiu, kad pradžią davė Ezopo pasakėčia apie jaunuolį, kuris išvaistė savo palikimą. Pavasarį pamatęs pirmą kregždę, pamanė, kad jau ateina šiltas metas ir pardavė paskutinį savo turtą apsiaustą. Bet vėl sugrįžo šaltos dienos ir vaikinas, kęsdamas šaltį, įgyjo kartaus patyrimų.
viena kregždė dar ne pavasaris. Pagrindinė patarlės mintis – iš vieno vienintelio požymio rizikinga daryti apibendrinančią išvadą. Patarlę užfiksavo Brodovskis, vadinasi, ji buvo vartojama ir 18 amžiui, ir bendruomeniai ta mintis buvo aktuali. Vėlyvajai antikai priskiriama patarlė varna varnos akies nekerta. Brodovskio užfiksuota ir žodynė, ir rinkinyje. Vadinasi, tai irgi 18 amžiaus bendruomeniai savastis. Nuo viduramžių keliais variantais plito iki šiol labai populiari patarlė geriau žvirblis rankoje negu elnės girioje. Nuo 12 amžiaus daugeliu variantų po Europą keliavo patarlė apie sotį, kuriuo nešamas vanduo, nešamas tol, kol linda sudūšta, kol ant žemės nukrinta, tenai pasilieka, kol asa nutrūksta ir panašiai. Keli variantai užrašyti ir rinkinyje bei žodynė. Vadinasi, jie gyvavo ir 18 amžiui ir tai visuomeniai jų reikėjo. Dėl to patarlių priežodžių mislių ir minklių vartojimas, kad ir kokia būtų kilmė, suteikia informacijos apie tą visuomenę. Būtent todėl jie tampa šaltiniu, norint suprasti gyvenimo tvarkos sampratą, socialinę ir kultūrinę saviraišką, išskyrus žinoma tuos vienetus, kurie akivaizdžiai nurašyti iš literatūrinių šaltinių. Yra ir tokių. Frazeologija parodo bendruomenėje buvusius įtampo židinius ir galimus jų slopinimo būdus. Vertinant Brodovskio sukauptų vienetų visumą socialinėje plotmėje, matyti įtampą tarp asmens ir apskritai bendruomenės, tarp atskirų socialinių grupių – vyrų ir moterų, tėvų ir vaikų, pavaldinių ir valdančiųjų, taip pat tarp etninių grupių, o kultūrinėje plotmėje – tarp iki krikščioniškojo ir krikščioniškojo tikėjimo. Tiriant, man pačiai buvo netikėta, kad patarlių ir priežodžių kūrėjai, ypač tų, kurios yra socialinio turinio, yra visuomenėje dominuojančios grupės. Dominuojančios kiekybinio arba kokybinio aspektu. Tėvai vaikų atžvilgiu, vyrai moterų, lietuvininkai kaip socialiniai grupiai aukštesnio sluoksnio žmonių, bajorų, kunigų atžvilgiu, kaip etniniai kitataučių atžvilgiu. Tos dominuojančios grupės formavo likusioms priskirtinę negatyvėją tapatybę. Tėvai vaikams, vyrai moterims, lietuvininkai bajorams, kunigams ir kitataučiams. Frazeologizmai labai aiškiai paliudyja socialinę stratifikaciją arba nelygias pozicijas pagal amžių, lytį, turtą ir luomą. Patarlėmis pavyzdžiui nuolat pabrėžiamas tėvų ir vaikų nelygiateisiškumas, palaikomas neigiamas požiūris į vaikus. Tu nei durų neuždarai, o tavo tėvas ir skūnė daržinę uždaro. Vadinasi, tu neprilygsti savo tėvui. Sūnus obuolius kremta, tėvo dantys atšimpa. Su šunimis nesvečias, su vaikais neviešne. Tėvas peni vaikus žuvimis, o vaikai tėva šunimis. Norminamoji reguliuojamoji patarlių funkcija čia itin ryški. Ir ji nukreipta socialiniai kontroliai užtikrinti. Vaikus stengtasi kontroliuoti nepriklausomai nuo jų amžiaus. Tam tikra psichologinė įtampa ir priešprieša tarp tėvų ir vaikų palaikyta veikiausiai kaip prevencija, norint išvengti stipresnių interesų susidūrimų, kurie gali grėsti šeimos ir kartu bendruomenės geroviai. Frazeologizmai gana gerai atspindi socialinę tapatybę, parodo, kokiai socialiniai grupiai save priskiria žmonės, kaip supranta išskirtinumą ir su kokiomis grupėmis nelinkia savęs tapatinti. Iš frazeologizmų, kuriuose minimi kitataučiai, išryškėja kalbos kaip neatsiejamos tapatybės dalies svarba. Tai vienas svarbiausių riboženklių atskiriančių savuosius nuo svetimųjų. Štai žodyne du kartus užfiksuotas frazeologizmas aklas vokietis. Prie jo yra pažyma prof, proverbijom ir tai rodo, kad tai nėra laisvasis žodžių junginys.
Viena iš būdvardžių aklas reikšmių – nemokytas tamsus. O šiuo frazeologizmu apibūdinamas lietuviškai nemokantis vokietis ir tai prilyginama jo kvailumui. Negalėjimas susikalbėti laikytas ne savo, o kito trūkumo. Dar vienos tautybės atstovas figūruoja frazeologizme, kuriame kalbama apie tai, ką daryti yra beprasmiška. Su šatu bei klebonu nebylinėk. Šatais vokiškai šote, škotas škotijos gyventojas, vadinti keliaujantys prekeiviai škotai. Jie Prūsijos valdžios įsakuose minimi nuo 16 amžiaus. Škotai paprastai menkai temokėjo lietuviškai. Johanas Arnoldas Brantas 1702 metais kelionių veikale buvo pateikęs tokį posakį – tas šatas yra. Ir paaiškinimą, kad šatais lietuviai vadino visus svetimšalius, su kuriais negalėjo susikalbėti. Nebūtinai tai buvo škotai. Prekeivių ir kunigo priskyrimas tai pačiai kategorijai, tai yra žmonėms, su kuriais geriau nesiaiškinti, taip pat liudyja, kad tiek vienas, tiek kitas lietuvių laikyti kitokiais negu jie patys ir su jais geriau neturėti reikalų. Nuostata menkinti kitas grupės ir apskritai kitataučius yra tarptautinis reiškinys. Vis dėlto nedidelis tokių frazeologizmų kiekis liudyja, kad ryškios įtampos etniniu požiūriu 18 amžiuje nebuvo. Savo ruoštų tai rodo, kad lietuvininkai buvo gana uždara etniniai grupiai, nesiekusi dialogo su kitomis grupėmis ir išlaikiusi socialinę distanciją. Kultūriniai tapatybei didelę reikšmę turi konfesiniai priklausomybei. Tikėjimas yra labai reikšminga, o kai kada net esminiai daugelio kultūrų tapatybės dalis. Frazeologizmai rodo, kad 18 amžiuje lietuvininkų religinis tapatumas dvilypis. Akivaizdų sinkretizmo reiškiniai. Jie rodo oficialiosios religijos evangelikų liuteronų tikėjimo ir senojo tikėjimo elementų sampyną. Frazeologizmai, kuriuose minima žeminėlė, laima, magyla, deivis, perkūnas, laumė, giltinė, tebe liudyja iki krikščioniškųjų dievų ir dievybių įtaką lietuvininkų pasaulėjautai. Brodovskis į rinkinį įrašė ir dvi maldas. Viena jų – žeminėlė žiedkėlė pakylėk mūsų rankų darbus. Ir ji yra su paaiškinimu apie lietuvių atliekamas aukojimo apeigas deiviai žemynai. Štai malda yra antroje skiltyje. Taip lietuviai sakantys dviem atvejais – laimindami, labindami gėrimą, kai nugeria jo pusę ir nulieja ant žemės, ir kalėdų naktį valgydami vakarienę, tai per kūčias. Vadinasi, senojo tikėjimo elementai palaikomi ir toliau. Jie priderinami prie krikščioniškųjų. Kita malda ilgesnė, štai ji yra antroje skiltyje ir pažymėta žvaigždute. Tirštas krūmas dirma rasa, brandžia varpa žeminėlė žiedkėlė. Išlaikyk sveikatoje ir gėrybėje žegnok valgomus, geriamus, sėjamus, akėjimus. Frazeologizmai, kuriuose paliūdyti iki krikščioniškųjų dievų ir dievybių vardai, jų veiklos sfera ir atributai, ritualinės apeigos, teikia informacijos apie tebesitęsintį 18 amžiaus visuomenės siejimąsi su senaja baltiškaja kultūra. Ši kultūra visuomeniai tebe buvo reikšminga sakraliniai patirtis. Ne tik Brodovskio, bet vėliau ir Ostermejerio veikaluose pateikta lietuvių frazeologija patvirtina, kad praeities mitai tebe buvo svarbus kultūrinės tapatybės komponentas. Tai leidžia juos vertinti ne tik kaip lietuvių kalbos ir tautosakos faktus, bet ir kaip kultūrinės atminties formavimo bei perdavimo įrankius. Nuo reformacijos pradžios buvo praėję apie 200 metų, bet patarlėse ir ypač minklėse oficialiojo kulto apeigų vieta bažnyčia netapatinama su sakrale vieta, ji neturi dvasingumo užtaiso ir tai gerai rodo minklis. Kas puikuojas bažnyčioje? Atsakymas musi.
Ko nėra bažnyčioje? Atsakymas kakalių, krosnies. Į bažnyčią eidamas, ką pirmą ėmi tarp rietų? Atsakymas slengsti. Kas yra ir už kornyčią varpinę? Bažnyčios aukščiaus. O nupuldamas paikas? Atsakymas žvirblis, nupuldamas paikas. Kartu su neigiamu kunigų vertinimu tai laikytina vidiniu priešinimusi tiek krikščioniškojo kulto tarnams, tiek ir institucijoms. Bet Brodovskis užfiksavęs ir Biblijos citatoms artimų bei situacinių Biblijos frazeologizmų. Yra vienetų, kuriuose minimos Biblijos dvasinės būtybės – angelas, velnis. Štai myslė, lėkiau kaip angelas, puoliau kaip velnis. Tai yra sniegas. Taip pat pragaras, pekla, nuodėmi, griekas, pranašas, prarakas. Šitie vienetai nebejotinai atsiradė jau krikščioniškuoju laikotarpiu. Jie išryškina Biblijos daugiausia Naujojo testamento situacijas, kurios 18 amžiaus visuomeniai buvo įdomios ir davė akstiną frazeologizmams atsirasti. Tokie frazeologizmai liudija, kad visuomeniai sąmonėje pamažu tvirtinosi ir krikščioniškasis tikėjimas. Apibendrindama turiu pasakyti, kad Brodovskio žodynas Lexicon Germanico Lituanicum et Lituanica Germanicum didžiausias ir reikšmingiausias 18 amžiaus leksikografijos šaltinis. Jis leidžia įvertinti ir švietimo epochos įtaką tiek visuomeniai sąmoniai, tiek visoms mokslo kryptims, tarp jų ir leksikografijai. Rengiant žodyną, jau turėta galvoje ir šviečiamoji, ir praktinė žinių nauda. Todėl teikta enciklopedinio pobūdžio duomenų fiksuota tautosaka. Brodovskis gana anksti sureagavo į pakitusius visuomeniais poreikius. Kartu su kylančiu visuomenės raštingumu stiprėjo pasaulio pažinimo poreikis ir noras lavintis. Jo žodynas liudija, kaip buvo išjudintos iš ankstesnės epochos paveldytos leksikografijos formos. Šalia religinės leksikos daugėjo informatyvios, paremtos mokslo ir pasaulio pažinimo duomenimis. Švietimo epochoje buvo pripažinta tautosakos meniniai vertė, didėjo dėmesys liaudies kalbai, kultūrai, krašto praeičiai. Į žodynus ėjo ir šias rytis pateikianti leksika. Brodovskis į tai taip pat sureagavo. Jo žodynas ir rankraštinis patarlių priežodžių ir myslių rinkiniais Litaujuše Sprichwörterund Rätsel svarbu šaltinis teikiantis unikalių duomenų kalbos, tautosakos ir kultūros istorijai tirti, socialiniai ir kultūriniai tapatybės raiškai analizuoti. Ribų brėžimo mechanizmas ir simboliniai tapatybės konstravimo resursai rodo universalias mąstysenos bei elgsenos formas. Jie gali būti orientyrai ir dabar, kai ieškome savo tapatybės tęstinumo būdų. Baigdama dar noriu paminėti tyrimus ir tyrėjus, kurie daugiausia rašė apie Brodovskio kūrinius. Pagrindiniai tyrimai ir šaltinių publikacijos sudėtos štai čia. Tai Jurgio Lebedžio, Linos Plaušinaitytės, Vincento Drotvino ir mano pačios parengtos knygos ir šaltinių publikacijos. Tai literatūra, kuri gali tapti išeities tašku tiems, kas domėsis 18 amžiaus kalba, tautosaka ir kultūra. Ir patikinu, kad Brodovskio veikalai tikrai tokio domėjimosi verti. Ačiū už dėmesį.